nusprendžiau, kad vat arba dabar tokią padarysiu nesąmonę, arba jau niekada. Kaip savijauta po to pasirodymo? Tragiška. Kodėl? Kaip ir pasirodymo. Kad ne, visai viskas gerai buvo. Nu, žodžiu, taip ir repeticijom laiko neturėjom ir žodžiu, ir nepasiruošę, ir labai nepatenkinta, tarkim, nu, bet ką padarysi, nu, matyt, ko norėjau, tą ir gavau. Tokią nesąmonę padariau, tai taip ir gavosi viskas. O kodėl tokia daina, kodėl su Rebel Heart? Ar pačiai patinka tokia muzika? Man pasiūlė tokius kaip partnerius, o šiaip man tokia muzika patinka, fainai. Pačiai toks rokelis labiau taip, patinka? Taip, man labai patinka. Ir Cranberries patinka, ir Stefani man fainai. Tai ką aš žinau, man visai iš tikrųjų ir jų dainos gražios man. Susijusios svajonės ir vaikystė irgi buvo šalia tą svajonę dainuoti? Tai buvo be abejo šalia tą svajonę, bet muzikos mokykloje dar labai senai jau pasakė man mokytoja, choro mokytoja, man atrodo, pasakė, kad jau dainuot man nelabai ko gero pavyks. Tai vat gal tokia mintis kažkokia ir kirbėjo. Tai vat dabar jinai turės progą pasidžiaugti, galbūt bežiūrėdama televizorių.